super baixista. Tinha que assinar mais de alguma cena na máquina para ver que pouco estaria passeada, passeada da nossa forma, coração se prostei, com a dinâmica do divano, se lembro, estando os neóstenes, a sua febre, a linda, sabendo que estava em uma culpa, não tem outra, se não agradeço ao leste, para ver que tem que chocar a situação que eu não pagaria, então, e se é que tipo são emoções. O čia pasileido, matyt spėjo, kad buvo labai giliai, nes pasileido nu, tam tikrais kūno požymiais, ne tik ašaromis. Ašaros atrodo, bet kada gali paleisti žiūrint filmą ar kažkokį graudesnį šiaip gyvenimo įvykiams atsitikusio. Tai tiesiog iškilo visą tai iš minčių, netgi patys pastebėjimai apie pačią save. Nu, vat, kažkuriais momentais atrodo, kad ir žiūrėjai fotografiją ir galvoja, nu, buvau ten maža, ten šmaikšti ir su manim turėjo daug problemų. Bet tu kažkaip to nepajauti, kaip tu pati jauti save. Ir čia kieta tokia buvau, nusikirpau plaukus. Bet nu, paskui ir galvoja, kad nu, tai aš graži, va, žiūrėkit, kokia aš graži. Dabar madoja tokia. Tai aš buvau žiauriai madinga, tai viskas tvarko. Ir džiaugiesi tam tikrais momentais taip pat savimi, kad atrodo, kad vertini save iš šalies žiūrėdamas kitaip ir daug kritiškiau ir ne, čia negerai, čia tau reikia dar tobulėti, čia ne taip darai, čia ne taip atrodi, galbūt paskui pagalvoji po to, kad ne taip atrodi, galėjai geriau atrodyti, kitaip pasirodyti. Ir kaip prisimeni tuos įvykius, kurie taip tiesiog atsiranda, kurių tu nesureikšminiai, nes vieną kartą pagalvoji, kitą kartą pagalvoji ir taip viskas dėliojasi. Ir dabar būtent šių mokymų metu ir meditacijos metu, ar ne, buvo taip pasileido viskas ir, na, va, džiaugsmas užplūdo širdį. O šiandien visiems galiu dalinti meilę, tai reikia grįžti į namo, kad su visais pasidalinti. Tai pirmoji ta toks pliūpsnis, greitai visiems.